Senelis pasaka. Apšerkšnyja mūsų žiemos, balta balta, kur dairais. Ilgas pasakas mažiemus, seka pirkai vakarais. Ogi sklaidžiai sniego pūga, saulės nukirtos kasas. Apie žąsiną moliūgą, kur išskrydo į dausas. Apie vilką, baltą mešką, burtus išdaigas berniams. Apie vandenis, kur teška, iš sidabro šulinių. Apie trečią, brolį Joną, koks jis raitelis puikus. Apie eglę, žalčią žmoną, medžius, pavirstus vaikus. Kaip mes vaitė, nusimino, grįžė tuščiamis atgal. Brenda pušis per pušinus ir išgrįžt nekaip negal. Pusminus nykštukai miega, aukso žuvis po ledų. Bėga ragana per sniegą, nepalikdama pėdų. Na, žvaigždėlė.